Šiandien laidoje kalbėsime apie socialinių tinklų bendruomenės. Man atrodo, kad didžiausias iššūkis seniorams yra jaunų žmonių kantrybė juos apmokant. Jis yra labai vertingas efektyviam bendradarbiavimui. Laida Ateitis dabarčiai kalba apie socialinius tinklus. Kaip jais naudotis, kokios galimybės ir kokia iš to nauda. Kalbame su savo sričių ekspertais apie jų patirtį, socialinių tinklų grėsmes bei ko galėtume pasimokyti kiekvienas, kad juose jaustumėmės saugiai ir laisvai. Šiandien laidoje kalbėsime apie socialinių tinklų bendruomenės, Facebook grupės bei surastus bendraminčius internete. Ar visgi verta prisijungti prie grupių socialiniuose tinkluose? Ar iš to yra kokia nors nauda? Galbūt grupės gali padėti rasti senus, pažįstamus ar tais pačiais pomėgiais besidominčius asmenis. Visa tai laidoje. Laidoje kalbėsime su Guoda Vaitiekute bei dviem žaviomis senjorėmis Rasa ir Jurgita apie surastus bendraminčius ir draugus socialiniuose tinkluose. Senyvo amžiaus asmenų įsitraukimas į veiklas, savirealizacijos galimybė, atsakingų įsipareigojimų grįstų socialinių santykių sukūrimas, rūpinimasis savimi, sveikata, išvaizda, nuotaika padeda senjorams ilgiau išlikti integraliais visuomenės nariais. Tad ką veikia vyresnio amžiaus žmonės ir ar tiesa, kad amžius nėra kliūtis domėtis naujovėmis ir technologijoms? Apie senjorus kalbamės su Guoda Vaitiekute. Tai labas, Guoda. Sveiki. Tai ką mėgsta vyresnio amžiaus žmonės veikti? Tai vyresnio amžiaus žmonės, turbūt kaip ir visi žmonės, mėgsta pramogauti, skaityti, leisti laisvalaikį. Ir turbūt kuo jie skiriasi nuo kitos amžiaus grupės, kad mažiau laiko sudaro jų iš reikalo daromi dalykai, kaip darbas, mokslas ir kažkas panašaus. Ar yra kažkokia specifiniai, tarkim, užsiėmimai ar veiklos, kurias yra labiau linkę vyresnio amžiaus žmonės kreipti dėmesį ar užsiimti? Tai manau, kad seniorai yra atviri naujovėm ir atvirai jie žiūri į dalykus, ko jiem turbūt labiausiai trūksta, ko dažnam turbūt trūksta, tai yra socialinio bendravimo, tai yra bendravimo tarpusavyje arba su kitais žmonėmis, tai tas ratas vis traukiasi mums senstant. Tai vis sunkiau tos įgūdžius palaikyti ir socialinius ir juos plėtoti ir vystyti santykius su naujais žmonėmis. Tai, va, būtent apie tuos socialinius santykius, ar ne, vienas iš būdų yra socialiniai tinklai, bet daugiausiai, ar ne, vyresnio amžiaus žmonės mažiau jais naudojasi, ar ne. Ar seniorams yra sudėtingiau perprasti technologijas, ar vis dėlto čia yra kažkoks mitas susidaręs? Šiaip per paskutinius 10 metų, turbūt Lietuvoje nėra tokių tyrimų, bet Amerikoje yra tyrimai, kad per paskutinius 10 metų tas naudojimas, išmanių telefonų turbūt atėjimas ir platus naudojimas labai paskatino seniorus naudotis išmaniaisiais telefonais kaip ir visus mus, kurių nebeįsivaizduojam savo dienos. Tačiau jeigu lygintumėm 18-29 metų žmonės ir 65 plus metų žmonės, tai naudojimasis išmaniaisiais arba socialiniais tinklais skiriasi maždaug 35% punktais. Čia Amerikos duomenimis, bet manau, kad tai atsikartoja maždaug apie 30% tikrai ir Lietuvoje skirtumas yra tarp žmonių, kurie naudoja seniorų nuo jaunimo, kurie naudoja. Nes jeigu jaunimas yra apie 95% jaunimo naudoja išmaniosius telefonus ir tuo pačiu suponuojam, kad ir socialinius tinklus, tai senimas šiuo atveju yra apie 65-60%. Ar yra kažkokie faktoriai, kas skatina naudoti ir domėtis daugiau, ar ne, apie tos pačius socialinius tinklus, nebūtinai apskritai visą internetą ir ką jame galima rasti? Tai turbūt ypač Lietuvoje didžiausias smūgį davė karantinas, kada visi norėjo bendrauti, bet negalėjo susitikti, tai teko pereiti į kitus būdus ir dalykus. Tai ką seniorai daro, tai bendrauja su savo artimaisiais, su šeimom. Tyrimai dar taip pat rodo, kad seniorai labiau yra žingeidus ir prisižiūri visokių sveikesnių patiekalų gamybos receptų. Jie bando adaptuoti tą gyvenimą, jie tiesiog tiesiogiai bando pritaikyti tą, ką pamato, tą pritaikyti savo kasdienoj. Taip pat yra internetinis apsipirkimas, kas irgi yra dalykas. Aišku, reikia nepamiršti ir tų grėsmių, kurios yra internete ir to raštingumo. Yra turbūt mažai dėmesio, neteko pastebėti ir kiek žiūrėjau, kad nėra iniciatyvų, kurios skatintų raštingą ir atsakingą vartojimą internete seniorų tarpe ar panašiai. Mhm.
bet kokia atveju, ar ne, vis daugiau vyresnio amžiaus žmonių, seniorų įsitraukė į socialinius tinklus, o būtent COVID-as buvo vienas iš tų, kad ar ne, mes ten norėjo visi pabendrauti savo anūkais, vaikais ir ten panašiai. Dar šiek tiek užsiminėjai, kad galbūt kažkokius ar ne receptus pasižiūri ir paskui bando pritaikyti praktiškai. Ką dar, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus žmonės skaito, žiūri, kokios galbūt naujienų grupės yra, kurios būtent va, pritraukia labiausiai akį? Tai turbūt čia toks, man atrodo, labai didelės skirties tarp to, ką seniorai žiūri Facebook'e, turbūt jie labiau aktyviausi yra Facebook'e, ir to, ką mes žiūrim Facebook'e, yra nebūtinai rasim kažkokį labai, labai, labai didelį skirtumą, man atrodo. Kaip ir sakiau, seniorai yra tokie patys žmonės, kaip mes, tik vyresni ir su mažiau įsipareigojimų gyvenime. Tai jo, bet jie tikrai seka visas naujienas, domisi jomis ir komentuoja ir panašiai. Ar vyresnio amžiaus žmonės, kaip manai, ar jie yra linkę labiau veltis į diskusijas kažkokias? Taip, ir man atrodo, kad čia gal tas mūsų kartos, kur gimam su telefonu rankoje, kompiuteriu rankoje, tas atsakingas socialinių tinklų vartojimas yra momentas, kad mes galvojam apie savo reputaciją, apie tai, ar verta, žinom tas taisyklės žaidimo. Seniorai dažnai to neįvertina, nes iš kitos pas kam jiem įvertinti, kam, toks ir įgūdžių nėra, ir jie gal jau nebūtinai nori įvertinti, jau nori sakyti tai, ką galvoja. Tai tikrai, ką galim pažiūrėti ir pamatyti po naujienų portalų komentarais, jis tikrai komentuoja daug vyresnio amžiaus žmonių ir atrodo, kad jie komentuoja taip, kaip vat, mes pries vat, tarpusavį šnekamės, ką jie pasakytų vat, tarpusavį besišnekant, tai ir parašo komentaruose, kur mes tuo atveju turbūt atviriau šnekame tarpusavyje, o jau komentuojam tris kartus pergalvoja ir panašiai. Ar galima, nežinau, net pasakyti, kad kažkokie seniorai turi didesnę diskusijų kultūrą, pavyzdžiui, socialiniuose tinkluose, nei jaunesni žmonės? Kad diskusijų turi daugiau, tai taip, ir tada klausimas yra, ką mes laikom kultūrą. Tai ar mes laikom tada diskusijų kultūrą, kad aš išklausau kitą nuomonę ir galbūt priimu ją apmąstymui ir panašiai, tai manau, kad tos savireflektacijos trūksta socialiniuose tinkluose bendrai, tuo pat metu ir tarp seniorų bendravimo ir komentavimo ir panašiai. Ar pastebėjai kažkokias, kokie yra iššūkiai didžiausi, ar ne? Prieš pradedant naudotis, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus žmonėms socialiniam tinklam, arba naudojantis, ar ne, kokie? Tai yra turbūt, man atrodo, kad jeigu senioras turi tikslą, kaip ir mes visi, jeigu mes turim tikslą, norim pasiskambinti savo giminaičiui, kuris gyvena užsienyje ar kažkaip, tai mes tada ieškom būdų ir klausim visų pagalbos ir padarėm. Man atrodo, kad didžiausias iššūkis seniorams tai yra jaunų žmonių kantrybė juos apmokant. Tai yra, kai klausia, visi esam susidūrę, kai klausia, kaip čia man ką padaryti ir mes, kaip tu nežinai. Tai man atrodo, šitas galia, turbūt iššūkis bendras yra. Ar pastebėjai, kad, pavyzdžiui, anūkai nori įsitraukia, ar ne, kalbėjom, kad kaip tu nežinai, ar ne, kaip čia naudotis tais socialiniais tinklais trūksta dažniausiai, ar ne, kantrybės, nesgi čia taip aišku viskas yra, kaip tu gali nežinoti, ar ne, bet ar anūkai yra linkę, pavyzdžiui, įsitraukti, tarkim, senelius išmokyti naudoti socialiniais tinklais? Tai kažkiek įsitraukti taip, bet visi turi ribas, turbūt, tai turbūt mokytojai dirbti, ne kiekvienas moka ar gali, nes tikrai tai yra darbas, aš pati turėjau išmokyti savo tėtį kažkada senai naudotis kompiuteriu, nes pasikeitė jo darbas ir kiti žmonės jam tai darė, tai tikrai pareikalavo labai labai daug kantrybės ir tikrai ne vieną kartą norėjau sakyti, kad žiūrėk, aš to negaliu padėti, jų man nusibodo. Faktas, ar ne? Daug melagienų, dezinformacijos, dabar ypač Ukrainos karo kontekste, ar ne, beprotiškai daug naujienų yra, kurios yra netikros. Sunku visiems greičiausiai jas atsirinkti. Gal esi pastebėjęs, ant ko dažniausiai pakimba vyresnio amžiaus žmonės? Tai man atrodo, kad seniorai tas seka tas sąmokslo arba tas tokias melagienas tuo atveju, kai jie yra nusivylę nacionaliniam naujienom, nacionaliniam žiniom, dėl to, kad net nereikėtų atmesti to fakto, kad vis dėlto visi seniorai turi televizorius ir jie visi žiūri žinias ir naujienas televizorium. Tai tada, kai jie nusivilia rodomų turinio arba savo gyvenimo kokybę, ką jam yra sakoma, tada jie metas į socialinius tinklus, kaip ir visi šiaip žmonės, metas į socialinius tinklus ir ieško ten savo pritariančios nuomonės ir į juos atsiremia. Bet čia turbūt vėl grįžtame prie to, kad to kompiuterinio raštingumo, to samoningumo naudojantis socialiniais tinklais
kiek mums patiems trūksta, kaip jaunesnio amžiaus žmonėms trūksta, tai jo turbūt trūksta, manyčiau, kad daugiau seniorams, dar daugiau. Ką reikėtų daryti, kad pasikeistų? Šiaip galvoju, kad galėtų atsirasti iniciatyvos, kurios ne tik mokintų kompiuterinį raštingumą, ne tik tai mokintų naudoti, persiųsti nuotraukas arba kažką, bet reikėtų šnekėtis, kaip mes mokyloje išnekame, kaip mokyloje išnekama yra su mokiniais apie tai, kad dezinformacija, kad atsirinkime savo šaltinius ir mokama jų ieškoti, tai turbūt senioroms galioja tas pats ir tuo reikėtų užsimti ir turbūt nepramiegoti, nes gali būti ir piški vėloka. Kaip manai, ar daugiau vyresnio amžiaus žmonių turėtų naudoti socialiniais tinklais, ar vis dėlto juos, nežinau, ten, nu jau nebe jūsų laikas, nežinau. Aišku, man atrodo, kad socialiniai tinklai yra socialinis gyvenimas, kaip dabar jis yra dvilypis, arba tiek gyvas, tiek nuotolinis. Tai man atrodo, kad socialiniai tinklai visiems labai daug padėjo sutrumpinti atstumus, susirasti daugiau bendraminčių, daugiau draugų ir manau, kad seniorams irgi reikia to ir dar labiau turbūt reikia to, nes dėl riboto išėjimo iš namų arba draugų retėjimo. Tai tegul tik naudojasi, man atrodo, tik visur reikia pasverti rizikas ir atsakingumą. Ar jeigu galėtum duoti kažkokį patarimą vyresnio amžiaus žmogui, seniorui ar ne, kuris galbūt nedrįsta, nežino, kaip naudotis, ar ne, ką pirmiausia reikėtų daryti, į anūką kreiptis? Turbūt į anūkas, vaikus ir kreiptis pagalbą sakyti, kad norėčiau pabendrauti ir internete su žmonėmis. Ir manau, kad visos technologijos sukurtas labai intuityviai žmogui, tai prisipratinti jas yra tikrai nesudėtinga. Po reklamos matysite, ar socialinių tinklų grupėmis naudojasi seniorės Rasa ir Jurgita. Taip pat kalbėsime apie komentarus ir diskusijų kultūrą. Ar socialiniuose tinkluose galima rasti naujų draugų? Toliau pokalbis su Rasa ir Jurgita apie bendraminčius socialiniuose tinkluose. Tai sveiki, ačiū, kad atvykot. Ir šiandien kalbame apie socialinių tinklų bendruomenės, įvairias grupės. Tikrai žinau, kad esate aktyviai įsitraukę į socialinius tinklus, naudojatės ar ne, kuria tenais turinį ir puikiai viską suprantat. Tačiau šiek tiek pakalbėsime apie grupės. Į kokias būtent grupės, kokios temos vyrauja esate prisijungę socialiniuose tinkluose? Ir ką tenai stebit, ir ką tenai veikia? Rasa, gal nuo jūsų pradėsim. Na, pirmiausia, turiu pasakyti, kad tikrai esu grupėse ir ne vienoje, ir ne vienoje dešimtyje. Dėl to, kad tai yra skirtingi interesai. Svarbiausia, grupė, galima sakyti taip, tai yra trečio amžiaus universiteto, kadangi esu to universiteto narys ir ten yra įvairių fakultetų grupės ir mes ten prie jų prisijungiam, o vieną iš šių politikos fakultetų aš dar ir administruoju tą grupę. Tai mes ten dalinamės pagal temą, ten sveikatos grupė apie sveikatą seniorų, kas yra svarbiausia politikos grupė apie politikos įvykius, kas gali būti aktualu ir įdomu mūsų fakulteto nariams ir taip toliau. Kita grupė, tai grupė grupių, tai yra skirtų fotografijai, kadangi tai yra mano pomėgis, tai irgi pradedant kaip fotografuoti, kokią fototechniką, dalintis nuotraukomis, parodyti kaip fotografuoji patarimai, kaip Photoshopu, Lightroomu dirbti, tai irgi yra toks dalykas, kuris man asmeniškai aktualus ir jis yra naudingas. Tai tos grupės yra ir lietuviškos, ir pasaulinės, kur bendraujama yra anglų kalba. O trečia grupė tai dar tokie, nu kaip, interesai ten, kas rūpia ten. Gerų meistrų kontaktai, atsiprašau, kad čia reklamuoju, bet jeigu reikia santechniko arba elektriko, tai yra grupė, kur tu gali susirasti. Ir dar viena kita tokia, na, tokia grupė, kuri tinka, kai kažkas yra naudingo būtent tame kasdienime gyvenime. Tai taip bendrai paėmus. Vienu metu jungiausi prie sąmokslo teorijų sklidėjų grupių, nes man buvo labai smalsu pasižiūrėti, ką jie ten veikia, apie ką bendrauja ir plūdo kvietimai. Čia, kai buvo banga tam tikra prieš porą metų, kai buvo labai aktualu
koronaviruso susirgymų tema, bet ten labai išvargina dalyvavimas tose grupėse, kadangi esu netikėtoje tų sąmokslų teorijų, tai labai išvargina tokios įvairienybės, kur taip paprastai šnekant stogas gali nuvažiuoti vien jau skaitant. Ir kiekvieną kartą bandydavau paneigti, argumentuodama su tikrai šaltiniais ir visa kita, tai buvo metama iš tų grupių tada, kai bandydavau paneigti sąmokslo teorijas. O kitas man tiesiog atsibodo, dėl pamačiau, kad neįmanoma pakeisti, jeigu žmogus jau nusiteikęs tikėti, tai labai sunku jį pakeisti, labai sunku. Nebent jeigu jisai pats susiduria, tarkim, susirga COVID-u, tada jis jau tiki, kad egzistuoja tas COVID-as. O kitaip pakeisti labai sunku tokio žmogos poziciją, bet tada nusprendžiau negaišti laiko ir būti ten, kur man tikrai aktualu, kur man yra įdomu ir kur man yra svarbu. Supratau, Jurgita, kaip jūs? Nu, irgi yra kelių pobūdžių tos grupės, tai viena iš kuriam čia tau. Aš politikos fakultete esu, prie kitų nelabai jungiasi, bet politikos fakulteto grupėje Facebook'o esu. Tai čia dėl to, kad toksai mano užsiėmimas, bet kita grupė, kuri yra mano, nu kaip pasakyti, nu jinai nedarbinė, aš savanoriškais pagrindais labai daug laiko skiriu Lietuvos miškų ateities klausimams. Buvo nacionalinis miškų susitarimas, porą metų čia vyko ir iš tikrųjų susibūrė pakankamai didelė grupė žmonių, kurie, kaip mes vadinam, nemedieninės miško ekonomikos fanai, nu, tiesiog dėl gamtos, dėl miško, dėl žmonių ir galų galę dėl Lietuvos ateities. Tai mes tą grupę turim kaip rimta darbinė grupė, iš jos dar formavosi ir mažesnės, priklausomai nuo temos, nuo to, kokiuose veiklose esi įsijungęs. Tai ten yra grinai dalykinis, dalinamės tik informacija, ta, kuri gali būti įdomi visiems esantiems toj grupėj ir tame tarpe, aišku, naudoja messengerį, natūralu visokiem pasitarimam, apklausom, tarpusavio organizuotis. Tai čia mano tokia pagrindinė. Žinoma, esu savo bendruomenės Facebook'o grupėje, kadangi Grigiškėse yra labai stipri bendruomenė ir vyksta įvairių veiklų. Ir iš principo labai būtų smagu informuotam, kas vyksta aplink tave. Nu, tai esu ir aišku savo tos grupėje. O daugiau sąmoningai per daug ir neieškau, galbūt sekau kai kurios politikus, dėl to, kad man tas įdomu. Ar yra patogiau socialinius tinklus kartais stebėti, nei tarkim žinias? Nu, ar kažkokia žiniasklaida? Todėl, kad tai priklauso nuo interesų. Tarkim, viena iš fotografinių grupių, tai yra vilniečių fotografijos entuziastų klubas Fotokablys. Tai mes turime grupę. Ir ten dalinamės, kur kokia fotografijos paroda atsidaro, koks fotografijos renginys, tai kas gali būti įdomu fotografams. Tai kiek reikia kokių žinių perklausyti, kad išgirstum, kas yra skirtas fotografijai. O ten mes tiesiog tarpusavę dalinamės. Tai čia labai yra konkretu. Lygiai taip pat trečio amžiaus universiteto politikos fakulteto grupėje galima dalintis renginiais, kurie yra susiję su politika. Vakar aš parašiau, kad tokia tai diena, tokia tai valanda bus tiesioginė transliacija apie Suomijos priėmimą į NATO. Prašom, tie, kurie yra namie senjorai, galite įsijungti televizorių ir sekti ir žiūrėti. Tiesiogiai tai irgi naudinga yra. Tai jo, tai yra vienas dar dalykas, bet pavyzdžiui, ta mūsų girių spiečiaus jau dabar darosi naujai įsisteigęs toks junginys savanorių, tai ten informacija gauni ne tik apie renginius, bet pavyzdžiui, ateina nauja miškų įstatymo versija ir iš karto yra ta prasme, tam, kad visą tą informaciją pats sektum, nu, tai tu turi be galo daug išlaiko. Bet čia ateina ir iš karto duodamos nuorodos, iš karto ateina aptarimas, iš karto reiškia reakcijos. Tai yra, mano supratimu, va, toks socialinio tinklas, jis yra labai vertingas,
efektyviam bendradarbiavimui. Dar šiek tiek į kitą pusę pakreipsiu apie draugų paiešką socialiniuose tinkluose. Kaip manote, ar tai yra gera vieta susirasti, pavyzdžiui, draugų, nepažįstamų, bet naujų, tarkim, nepažįstamų žmonių, ir ar įmanoma su jais užmėgsti kažkokį kontaktą? Na, aš tai kažkaip tai atsargiai labai žiūrėčiau į tai, nesu toks kompiuteristas, reiškia, kad galėčiau patikrinti, ar tai nėra koksai botas, ar tai yra tikrai realiai egzistuojanti paskyra. Ir aš suprantu paiešką daryti savo buvusių draugų, buvusių pažįstamų, norint su jais sukontaktuoti. Su kuriais nutrūkęs ryšys, ar ne? Būtent, tai taip, tai tas taip. Bet dabar kažką tai ieškoti, kur tu niekada negali žinoti ir patikrinti realiai, ar tai egzistuoja, nu, aš nemanau, kad tai yra teisingas kelias. Praktiškai yra atvirkštinis variantas, susipažįsti su žmogumi gyvenime ir tada susipažinti. Būtent. O sulaukti kvietimų, tai dažnas dalykas. Visokie Davidai, Viljamai, labai gražus žilstelėje, amerikiečių karininkai ir taip toliau. Taip. Tos iš karto trinti. Vienintelis dalykas, dėl to, kad tokių yra aibė. Matyt, nusitaiko į tam tikrą amžiaus grupę, ieško moterų, kurios po to greičiausiai, kiek žinau, iš žiniasklaidos, po to bando per pinigus išdurti. Tai tokius aš trinu. Būna, kad susiranda seni pažįstami. Vienas parašė, vardu Algirdas, ar atsimeni, mes buvome kaimynai, kai buvome vaikai. Aš šiek tiek atsimenu, bet aišku, priėmė į draugus. Taip, va, čia būtent apie tai, ką kalbėjo Jurgita, kad iš senų laikų tu gali vėl susigražinti žmonės ir žinoti, kaip jie gyvena, kuo jie gyvena. O nepažįstamų kartais priimu. Dar, kai dirbau žurnalistinį darbą, priimdavau su tokia gudrybė, apie kurią man paaiškino mano buvusi bendra klasė. Sako, priimu ir paspaudžiu nesekti. Na, kad tiesiog nematytų, ar tai, ne, kai, dėl to, kad perkrautų srautą. Mhm. Tai kai dar dirbau žurnalistinį darbą, tai irgi priimdavau ir paspausdavau nesekti. Dar tada va, ir pabaigai tokį linksmesnį, jeigu, tarkim, kurtumėt savo kažkokią Facebook'o grupę, bet būtų, jie gali būti apie bet ką, ar ne, apie ūkį bites, apie rimtus dalykus, arba apie kažką, kokia jinai gali būtų, apie ką? Ir ką fotografuojančių močiučių ir senelių. Nėra dar tokios, ar ne, nepriklauso tokiai. Nėra. Arba, paprastai sakant, mėgstančių fotografuoti senjorų. Ir tai būtų aktualu, esu tą patyrusi gyvenime, kad senjorai nori fotografuoti telefonais ir dažnai nelabai moka. Tai vieni kitiem gali patarti, duoti nuorodas, kur galime pasiskaityti daugiau apie mobiliojo fotografiją, kodėlgi ne. Labai gražiai. Dar vieną idėją irgi galima jau įgyvendinti. Irgi ta kaip jūs. Aš tai man sunku net pasakyti. Aš pradėjus dabar domėtis dirbtiniu intelektu labai stipriai. Tai labai man įdomi tema. Nežinau, dar nebandžiau ieškoti, ar kas Facebook'e neegzistuoja, tai negaliu sakyti, ar kurčiau, nes gal egzistuoja. Bet pastaruoju metu čia ir paskaitose buvau, ir knygas pradėjau skaityti. Tai, nu, man būtų įdomu, aš taip pasakysiu, iš tikrųjų būtų įdomus tokios Facebook'o, reiškia, socialinių tinklų grupės, kuriuose iš esmės būtų kalbama apie naujoves, dalinamasi patirtimi, nebūtinai, tarkim, dirbtinio to intelekto, bet dabar čia tiesiog mano paskutinių dienų tokia mintis yra, kad labai norėčiau ir į tiesiog paskaitų paklausyti, gal kažkokių seminarų padalyvauti, kas čia ir kai vyksta. Bet reiškia, bet galbūt ir kitose srityse, bet ne ten, kur reiškia pasidalint, nu, mano vat, gražu šuniukas ar katytė, ar ten kažką padarė tokio, bet tiesiog informacijos pasikeitimui, pasidalinimui, aptarimui, šiaip ir diskusijai.
Ačiū Jums už tokį gražų ir konstruktyvų pokalbį. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidą. Kviečiame ieškoti bendraminčių socialiniuose tinkluose, o mes pasimatysime kitą sekmadienį. Šią ir kitas laidas rasite Delfi TV.